говорит Юра. Говорит Юра. Вы не дурачок, не волнуйтесь. Да. Кино. Это мы дармоеды, а они... Хорошо, Ваши одни, союзистов проклятых, фашистов? Фашистов? Да, фашистов. А нам талоны задержали, чтобы мы не купили несчастный 100 грамм масла. Совести не дури. Yeah.
Bananais, apsiginklavę vyrukai. Žinai, viskas ginklas. Klausyk, pasikeitė veidai, žiūrėk. Čia studenčiokų atėjo. Tai čia lietuviai, kaip aš tavau, šitie va čia pastavėlą, lietuviškai vėliavą, čia laiko šiapas, keli čia žmonės. Tai, tai čia visi lietuviai tai tada išėjo. Taip. Tai jau net netai blogai. Yra lietuviai nemažai. Ne, šaukia Lietuva, kaip aš supratau. Lietuviai. Turėtų pasirodyti. Vyrai, atsipalaiduokit viduje. Bet pikti nebūtumė. Nereikia. Neįmanoma. Čia neįmanoma. Tokio atveju. Čia, čia ne priešas yra. Čia ne priešas. Čia kaimynai mūsų. Ir teks gyventi su jais. Taip. Bet kaimynai labai nuoširdžiai lūpa. Tai galvas kalba jau nebelabai. Traukia kaimynai ir audžia be jokio tam visą kaimyniškumą. Du kartų. Traukia ir lūpa. Kaimynas ne kaimynas jau tada. Pasakys, su tą karošę, mes visos partijos pasisakėm prieš kaimų pakelimą, tai ką, žmonės supranta. Aš iš tikrųjų sakau, kad reikia prašy, kad išėdų pasakyti. Kas čia, žmonės supranta. Su žmonės negali susišnekėti, aš irgi. Jau jie sudaužė. Aš visi. Ai, ne, geriau ten langą, geriau girdėsis. Geriau, čia paspaus. Čia darysim langą ir pasakysim. Negirdės čia. Прошу. Пожалуйста, послушайте меня. Я депутат Верховного Совета Берутя Мединская. Могу только одно сказать, что сегодня всю ночь почти мы совещали, и большинство депутатов за то, чтобы отменить цены. Так, подождите. И вот сегодня должно было это обсуждаться. Они подняли цену за нас. И мы за то, что отменить цены. И будем за это голосовать. Nugaro. Kur jūs norite, į priekį? Praleiskit reportą. Ai, prašau. Отменены цены, господа, отменены цены решением парламента. Госпожа Пруцкеля сбежала, сбежала Пруцкеля Горбачеву. Спасибо, что пришли и помогли нашему парламенту. Спасибо, господа, что пришли и помогли. Я призываю вас к спокойствию. Я призываю вас доверять гласности и стремиться к ней. Я призываю вас к согласию граждан. И мы придем к этому согласию.
aiškinom, būkit geri, stiklai grius, moteris sužiai, sako, mums reikia kraujo, mums reikia šiandien kraujo, šiaurės miesteliai draugai tuoj bus čia. Užimam šitą pastatą ir buvo provokatoriai kampuose stovėjo ir sakė, vyrai, užimt reikia greičiau pastatą, iš šiaurės miestelio jau atvažiuoja. Buvo čia planas, viskas jiems nepasisekė užeiti šitus rūmus. Jeigu būtų čia užėję, būtų atėję kareiviai iš šiaurės miestelio padaryti tvarką ir jau būtų aišku, kuo baigusis ta tvarka. Yeah!